31 diena. Austrės reakcija. Deklaravimas. Žmogus noriai išreiškia savo požiūrį nepasitenkinimu, kai tam yra dingstis, o visa kas gera priima beveik abejingai, lyg taip ir turėtų būti. Jis tai daro nesąmoningai, reaguodamas tarsi Austrė iš įpratimo. Štai dabar palypėkite vieną pakopą aukščiau negu Austrė, nubuskite ir pasinaudokite savo pranašumu sąmoningai reikšti požiūrį. Savo ketinimu aš pasirenku spalvas savo realybei. Nepriklausomai nuo aplinkybių, pakiliai nusiteikiu. Tai darau sąmoningai, o ne primityviai reaguodamas į išorinį dirgiklį. Valdydami savo mintis jūs valdote realybę, priešingu atveju realybė valdo jūs. Aiškinimas. Dėl polinkio į negatyvizmą veidrodyje atsiranda vis daugiau neigiamų bruožų. Individualus pasaulio sluoksnis nusidažo niūriais atspalviais ir prisipildo jo savininkui nelabai malonių įvykių. Kai žmogus nusimena veidrodyje, atitinkamai debesų susikaupia dar daugiau. Vos tik jis agresyviai nusiteikia, pasaulis atsakydamas į tai iškart pasišiaušia. Atkreipkite dėmesį, jei jūs su kuo nors susipykote, griežtai išsakėte savo nepasitenkinimą, tai netrukus būtinai užgrius dar koks nors nemalonumas. Ir kuo labiau širstate, tuo įkyriau kabinasi naujos negandos, viskas aplinkui pradeda kažkuo erzinti. Nesvarbu, ką jūs galvojate, svarbiausia apie ką. Ar jums patinka atspindys, ar ne, jūs vis tiek apie tai galvojate. Atsikabink galų gale. Arba kaip visa tai nusibodo. Reikšmę turi tik minčių turinys. Atspindyje įsivyrauja visa tai, kas atitinka vaizdo turinį. Bet pradėję kontroliuoti savo jausmus, kurie jūs pririša prie atspindžio, jūs išsivaduojate nuo veidrodžio. Tik neslopinkite emocijų, jos tėra požiūrio padarinys. Reikia pakeisti patį požiūrį, reagavimo ir tikrovės suvokimo būdą. Gavę laisvę, jūs galite formuoti jums reikalingą atspindį.